Labadiena, gerbiami moksleiviai, vienuoliktokai ir visi, kurie nori daugiau sužinoti apie Wordą. Šiandieną mes turime tęsiamą ciklą pamokų, tai teksto dėstymas skiltimis su Word programą, Word redaktorium tekstu. Na, pirmiausia, kaip visada, mes susižinosime teoriją, įrankius, kur kas kaip yra, ką galima tikėtis, o paskui praktiškai parodysiu, kaip tai viskas daroma. Taigi, sąvokos, teksto skiltis, teksto išdėstymas skiltimis, teksto stulpeliais. Tokio teksto išdėstymo paskirtis – tvarkingai sutvarkyti tekstą, dokumentą, jeigu reikia pagal visus reikalavimus. Na ir prie tos teksto skilties dažniausiai formatuojama yra ir nuo tam tikri įrankiai savybės. Tai mes turim sužinoti apie formatų rinkinį, vieną iš tokių, tai stilius, tai taikomas panašiems dokumentams ar jų dalims tvarkyti, norint išlaikyti jų pateikimo formos vienodumą. Įvadas. Teksto redaktorius Word turi keletą įrankių, leidžiančių redaguoti įvestą tekstą pagal naudotojo pageidavimus. Be to, kad sakiniai gali pakeisti šrifto spalvą ir dydį, pasirinkimo stilių ir metodą, žodžius ir net fragmentus, jei reikia, tekstą galima išdėstyti stulpeliuose. Maketas, kategorijoje, patiktų komandų pagalba galima padaryti tik kelis paspaudimus, kad informacijos blokai būtų patalpinti į vieną lapą keliose stulpeliuose. Na štai mes pavyzdį turime, iš kur tos maketas, stulpeliai ir kaip galima įterpti. Kaip sukurti stulpelius? Pažymėtina, kad įvestą tekstą į Word redaktorių galima konfigūruoti dokumento kūrimo metu. Naudotojas pagal savo pageidavimą gali savybėse nurodyti tiek daug stulpelkių, kokiu jam gali prireikti. Dažniausiai, tai jau matome, reiškia, 3-4 gali būti pateikiami stulpeliai. Naudodami integruotą įrankių rinkinį, galite atskirti tiek prieš sakinių rinkinį, tiek po to, kai failas jau sukurtas. Galima padaryti dokumentą ir iš naujo ir maketuoti, tiek galima jau sukurtame faile, sukurtame dokumente tvarkyti, formatuoti tuos stulpelius. Tai mes šitą ir pažiūrėsim. Na, kaip sukurti stulpelius? Vartotojas gali savo nuožiūrą į dokumentų stulpelius įterpti standartinius dydžius arba specializuotame lange stulpeliai, kiekvienam atskiram stulpeliui atskirai reguliuoti. Koreguojant stulpelių parametrus, galite nurodyti pageidavimą plotį, taip pat atstumą, kuris yra tarp dviejų gretimų stulpelių. Na, čia mes matome plotų ir tarpų galima įdėti, ir stulpelių numerius galima sudėti. Ir galima dar kairėje, dešinėje pasirinkti. Na, tęsiant tą pačią mintį, tai Word esantį įrankių rinkinys padeda toliau nustatyti skiriamąją liniją. Va čia mes eilutė tarp, pažymėjus ją, tada, kada bus stulpelį padaryti ir po peršokus į kitą stulpelį, nusibrieš liniją. Svarbu žinot, kad taikomi nustatymai gali būti išdėstyti tiek visame faile, tiek pasirinkto fragmento daliai, tiek sričiai net, einančiai nuo žymeklio iki atviro dokumento pabaigos. Na ir tokia teorija, kaip mes jau šnekėjome, tai užduotis iš vadovėlio Pasaulis kompiuteryje Alvydos Lozdienės ir Ievos Mackevičių autorių. Randame dėstomą medžiagą 143 puslapį, 18 skyrius, skilčių kūrimas, dar gali pasiskaityti, čia įsamu, labai autoris labai gražiai aprašo. Nu, o A lygio mokiniams siūlau padaryti visas užduotis, kurios yra 145, 147 puslapyje. Tai manau, kad teorija išaiškinau, na, užpildymo principus
Mes irgi čia galime stulpelį, pildymo principas yra toks, kad tekstas iš pradžių įvedamas pirmame stulpelį, tada kaip užpildoma kiekviena ankstesnė dalis, žymeklis perėsi į kitą skyrių. Na, viską šitą parodysiu praktiniuose darbuose, literatūra, kaip minėjau, kokia buvo panaudota, tai vadovėlis Alvydos Lozdienės ir Ievos Mackievič, pasaulis kompiuteriai pirma dalis. Na ir ačiū, kad žiūrėjote, be abejo. Tai teorinė dalė kaip ir baigiau, dabar rodysiu, kaip tai praktiškai atrodo. Na, čia. Na, dabar pasižiūrėkime, ką mes turime, kaip mes išmoksime. Tai pirmiausia, tai parodysiu, kaip tekstas yra tvarkomas, tai aš pasidarysiu puslapį platų visą. Ir kaip pavyzdį, bet kokį va, tekstą parašysim, pirmiausia, tai pasirašysim savo vardą pavardę. Taip, kad jūsų darbas, na ir paskui nukopijuosime tekstą skiltimis. Iš pirmo pabandykim kopijuoti skiltimis. Taigi, galima nusistatyti stulpelius iš karto, tai pabandykim šitai padaryti, du stulpelius pasidaro, matom, iš karto automatiškai įmetė mums stulpelį, galima redaguoti tarpą to tarp stulpelių, galima jūs patraukti čia va, truputėlį, galima paplatinti, ne? Taigi galima redaguoti. Na ir pabandykime įterpti tekstą. Aš įterpsiu Kauno Aušros gimnazijos istorijos tekstą. Jums irgi siūlyčiau šitą padaryti. Tai va tokį trumpą paimsiu pradžioj ir kelsiu. Na ir pasižiūrėkim, kaip čia gausis mums. Taigi matome, kad nieko neperšoka į antrą stulpelį, bet jeigu mes padarysime lūžį, sakykime, lūžį kažkurioje tai vietoje, nu, sakykime, kad būtų prasmė, vat, baigėsi mintis, ane, va čia mes padarysime lūžį ir stulpelį pakeisime. Va, ir peršokai stulpelį, ne, matome, kad tai antras stulpelis, vat, būtent va tokia nukerta, ne, galima dar sulyginti, va. Dabar galima tam stulpelį jie paskui formatuojant uždėti brūkšniuką, kad skiriklis būti. Galima, matom, ir rodo, kad lygų stulpelį. Dabar, kaip minėjau, padarom pirmą stulpelį vienokio ploto, o kitą kitokio. Sakykime, 12 va. Ir dabar pažiūrėkime, kaip pasikeis. Nu, matom, kad viskas keičiasi. Tai reikia išjungti, kaip matėte, išjungti, kad nelygintų abiejų stulpelių, kad nebūtų lygu. Jeigu bus įjungtas, tada lygiai padarys pagal vieną formatą. Rodyti, kad kaip dar galima padaryti tekstą, kad ištisinis ir formatuojant dar su vieno įrankio galimybėmis. Tai uždėdame, nuimkime stulpelio, kad vienas būtų, ištisinis tekstas. Toliau įkeliame stulpelį nuo šito taško, kad būtų, reiškia, stulpeliai du, bet būtinai nuo šito taško, tai bus vienam puslapyje ištisinis, su stulpeliais ir ištisinis toksai. Tai matome, kad du. Galim padaryti, kad, sakykime, vienas stulpelis būtų 4, kitas stulpelis būtų 12, va, ir galime, kad su brūkšniuku būtų naudojama, nuo šio taško tai bus, reiškia, ir dabar įkeliam tą tekstą, įkeliam tekstą, pabandykim kelti tekstą, va, įkeliam tekstą ir va matote iš karto peršoka, galim, sakykime, mums reikia, kad anoj pusė atsidurtų, tai vėlgi mes čia pasižymime ir lūžį padarome stulpelio lūžį ir mes matome, kad persikelia. Taigi, tai vienas būdas, kad va, nuo to taško ir paskui galima užbaigti, va, sakykime, mes dabar turime, kad nuo šito taško mes norim vėl ištisinį padaryti, taigi vėl spaudžiame stulpelį, daugiau stulpelių, ir rodome, kad nuo to šito taško pirmin vienas stulpelis,
spaudžiame ir dabar dedame, kad yra tolimesnis tekstas. Ne? Bet tolimesnis tekstas. Tai įkelkime tą tolimesnį tekstą. Įkelkime ir matot, ištisinis eina. Jau ištisinis. Va, ištisinis. Jau neskaldo. Tai galima, vat, matome, kad formatuoti tiesiog naują dokumentą. O dabar pažiūrėkime, kaip formatuotų, reiškia, tai va šitos, kai, ką aš čia dabar dariau, jūs įsaugojat ir paliekate, paliekate, atsiunčiat man ir dar reikia įrodyti naujo dokumento, kai sakant, jau esamo failo tvarkymą. Tai dabar parodysiu, kaip esamo dokumento failą tvarkytume. Tai čia užrašome savo vardą pavardę ir užrašome pirmas darbas. Pirmas darbas 19 pamokos. Va, taip jūs man atsiūsite ir bus antras darbas. Ne? Įmetu tekstą. Įmetu tekstą ir tą tekstą dabar tvarkausi. Žiūrėkit, noriu dabar padaryti, sakykime, kažkokią dalį, kad būtų stulpelis. Pasižymiu šitą dalį ir padarau, kad jį būtų stulpelis. Terpimas, tai yra maketas, stulpeliai ir, sakykime, du. Ir va šitas gavosi stulpelis. Jeigu noriu redaguoti, kad čia kažkas tai būtų trim, tai galiu redaguoti, kaip ir prieš tai rodžiau. Dabar, sakykime, ištisinis gavosi, dabar kažkokią kitą dalį aš vėl pasižymiu, noriu pasidaryti, kad čia trys stulpeliai būtų. Tai čia trys nurodo. Nu va, matot, kaip formatuojama. Na ir be abejo, tuos stulpelius galima formuoti, formatuoti, kad jeigu mes darom nelygius, tai, sakykime, čia, jeigu trys buvo pasirinkti, tai mes čia du, čia, sakykime, penki, o čia, sakykime, keturi. Ir įsiskaldys, įsilygins, va, ir galim dar uždėti brūkšniuką, kad aiškiai matytumės. Na, va, štai mes matome, kad viskas padaro. Taigi, irgi tokį darbą du, ištisinis, trys ir ištisinis tekstas. Tai ačiū, kad žiūrėjote, iki kitų kartų.